Labadiena visiems. Šiandienos tema bus konkrečių akcijų fundamentiniai rodikliai. Prieitą kartą apžvelgiau Finvis screenerį. Tai yra akcijų paieškai skirtas instrumentas. Ir šiandieną jo pagalba mes panagrinėsime konkrečios akcijos fundamentinius rodiklius. Tai, kad ir kokią akciją bei įsivestumėt, jūs turėsite visur daug skaičių. Tai paviršutiniškai bent jau apžvelgsime, kas ką reiškia. Pats pirmas yra indeks. Indeks tai yra, jisai ar priklauso kompanija, mūsų žiūrima kompanija, ar priklauso S&P 500 indeksui ar nepriklauso. S&P 500 tai yra 500 didžiausių Amerikos kompanijų. Kodėl sakau Amerikos? Todėl, kad sakykime, įsivedus Alibaba, mes čia turime minusiuką. Alibaba nors ir yra virš pusės trilijono kapitalizacija ir yra tarp 30 stambiausių kompanijų, dėje S&P 500 jinai nepriklauso. Grįžtam atgal prie Google kompanijos, tai šiandieną panagrinėsim, ką mes turime, kokius rodiklius būtent pas Google kompaniją. Aišku, dar galėsim vieną kitą dar kompaniją įsijungti. Dabar turime čia antra eilutė yra market capas, tai yra įmonės kapitalizacija. Dabar pati kapitalizacija, jinai tikrai nereiškia, kad tai yra įmonės vertė, kai daugelis su to maišo. Kas tai yra įmonės kapitalizacija? Tai yra akcijų kaina padauginta iš akcijų esamo kiekio. Tai šitie trys rodikliai yra tarpusavyje visiškai absoliučiai koreliuojantis. Paimam akcijų kiekį, iš viso yra 703 078, padauginam iš einamosios dabartinės kainos, tai yra 102 57, turime 849 15, ne, tai mes turime įmonės kapitalizaciją. Dabar iš ko susideda ta įmonės kapitalizacija? Aišku, mes čia dabar matome, kad mums trūksta kažkiek, nors netrūksta, praktiškai tiek ir yra. Bet įmonės kapitalizacija šiek tiek gali skirtis, jeigu dabar matome, nieko Google'as nėra nei pakrytęs, nei pakylęs, praktiškai ant nulio, tai jeigu tą dieną būtų, sakykime, 1% minusai, jums jų rodikliai nebe atitiktų, nes jie pasikeičia sekančią dieną. Tai kad būtų lengviau suvokti, tai tarkime Google vaikščiojimas, 1% vaikščiojimas į viršų ar į apačią, tai yra apie 8,5 milijardo dolerių. Jeigu mes turime kapitalizaciją 849, tai yra 1%, 8,5 milijardo, mes turime vaikščiojimą pirmin atgal. Bet jeigu, tarkim, kažkurią dieną Google'as pakilo 5%, tai nereiškia, kad užaugo vertė beveik 45 milijardais dolerių. Tai yra paprasčiausiai, yra nupirkta tiek akcijų, įmonės kapitalizacija jinai pakyla, bet visi rezultatai pasirodo tada, kada įmonė teikia savo ataskaitas. Čia aišku labai giliai nepasakosiu, viskas yra plačiau pasakymo per mokymus. Šiandienos daugiau tikslas bus apskritai bent paviršutiniškai apžvelgti visus rodiklius. Trečias rodiklis yra įmonės pelnas. Įmonės pelnas. Ketvirtas rodiklis yra įmonės pardavimai, kaip ir čia viskas aišku. Dabar yra book per shares, tai yra toks rodiklis. Jisai parodo akcininkų kiekį, akcijų koncentraciją konkrečioje kompanijoje. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vienai akcijai yra 292 priklauso dolerio akcininkam. Tai yra, jeigu konkrečiau kalbant, tai yra 292 45 padalinta iš 206. Mes turime 24%, daugiau negu 24% akcininkų. Tai yra irgi pakankamai svarbus rodiklis, tai yra akcininkai, kurie jie nepardavinėja jie savo akcijų ir yra jos privilegijuotosios. Tai yra privilegijuotosios akcijos, vienas yra dar
įdomus toks dalykas, kad privilegijuotosios akcijos turi balsų 10 kartų daugiau negu paprastosios akcijos. Tai jeigu paimtumėm pavyzdį, jūs jeigu turite 1000 akcijų Google ir aš turiu 100 privilegijuotųjų akcijų, tai mūsų balsai yra vienodi. Ir jeigu sakykime, nu, gal labai daug laiko nesugaišime, bet dėl bendro išprusimo, kad žinotumėt, tai patys didžiausi akcininkai yra Google įkūrėjai, tai yra Laris Peidžas ir Sergejus Brinas. Dabar įdomus toks dalykas yra, kad, sakykime, Larry Page turi 40 milijonų akcijų ir Sergejus turi 38,9. Žodžiu, per juos abu jie turi 80 milijonų beveik akcijų. Ką tai reiškia? Kad reiškia 80 milijonų akcijų ir iš viso yra 703 milijonai. Ne? Tai jų dviejų balsas yra lemiamas, tai yra daugiau negu pusė. Tarkim, nu, jeigu 50% valdai akcijų paketų ir daugiau, tai tavo balsas yra lemiamas, bet jeigu jos yra privilegijuotos, tai yra 10 kartų daugiau. Tai jų dviejų žodis praktiškai, nu, galim sakyti, nors ir kompanija yra vieša, bet pagal jų turimą privilegijuotųjų akcijų paketą, jų yra dar iki šiol žodis lemiamas. Toliau yra cash per shares, tai yra kiek turi cash'o. Cash'as yra irgi lygiai taip pat skaičiuojamas, tai yra vienai akcijai tenkantis cash'as, ne? Tai iš kur jisai, ta prasme dabar, kad suprasti, ne, kiek tada yra cash'o, galima paprasčiausiai dėti proporciją 170 taip, ir 100 padalinam iš 1206, mes turime 14% cash'o, tai yra, jeigu procentaliai imti, arba daug paprasčiau pinigais paskaičiuoti, tai yra, mes turime 171 akcijai, jeigu taip konkrečiau neskaičiuoti, ir iš viso turime akcijų 703 milijonus 78. Tai šitas skaičius reiškia, iš viso Google'as turi 120 milijardų cash'o. Įdomus toks dalykas yra, kad paskutinį kartą ataskaitą jinai skelbė vasario pradžioje. Tai yra, jeigu sekantį ataskaitą yra gegužės 4 dieną, tai turėjo skelbti vasario pradžioje savo ataskaitas. Vasario pradžioje dar jokių koronų nebuvo. Ne? Nu, buvo jau koronos, bet dar nebuvo akcijų kritimo ir Google'as turėjo jau tuo metu labai daug cash'o. Tai dabar, aišku, bus įdomu pažiūrėti, kokia bus ataskaita gegužės 4 dieną, šitos rodiklius, kaip minėjau, visos pelnas, pardavimai ir taip toliau, šitie rodikliai jie nesikeičia, jie pasikeis per artimiausią ataskaitą. Todėl, sakykime, čia kiekvieną dieną žiūrėti, jų nėra jokios būtinybės. Kitas rodiklis yra dividendai procentaliai, tai mes čia neturim jokių dividendus mokančių kompanijų, dabar galim įsivesti kokią nors, kuri moka tos dividendus, tai yra mes čia turime procentaliai ir čia turime fiksuotą skaičių, tai yra čia yra metiniai dividendai vienai turimai akcijai. Tai tarkime, jeigu jūs turite po 43 dolerius dabar šiuo metu nusipirkę akcijų, tai jūsų dividendai sudarys 4,8 dolerių arba 8,07 procento. Šitas skaičius jisai dabar yra statinis, kuris nesikeičia, gali keistis tik tais ateity, skelbiant naujiem dividendam, bet jisai dabar yra statinis, o procentai keičiasi nuo esamos kainos. Todėl, sakykime, jų įsidėmėti nereikia, nes šiandieną yra 8,07, jeigu kaina jinai pakris iki 40, tai jau bus dividendai 9,5, jeigu pakils iki
$50 dividendai automatiškai jau procentaliai jie bus mažesni. Todėl daug yra svarbiau žiūrėti į vienai akcijai mokamus metinius dividendus. Aišku, kur pasitikrinti ir kur pasižiūrėti, kokie yra dividendai paskelbiami mokėjimo dienai ir kokie buvo prieš tai visą istoriją. Jau čia reikia į Nasdaq puslapį lysti, bet šiandieną mes tam tikrai neturime laiko. Nes video tada užsitęstų labai labai ilgai. Toliau, kitas rodiklis, mes čia turime darbuotojų kiekį. Tai sakykime, pas Google dirba 118 tūkstančių darbuotojų. Ir dar įdomus toks faktas yra, kad Google'as gauna kiekvieną dieną daugiau negu po 30 tūkstančių CV. Tai yra dešimtukė geidžiamiausių darbdavių. Ir aišku, kiek iš jų perskaito, irgi klausimas. Kitas čia toks rodiklis, ar akcija turi opcionus, ar jinai yra šortinama, bet jie tokie, nu, nelabai reikalingi čia rodikliai, nes, sakykime, akcija, ar jinai yra šortinama ar ne, tai čia yra priklauso nuo konkrečiai atskiro brokerio, todėl tie rodikliai kaip ir čia nereikalingi. Kitas čia toks rodiklis yra analitikų vertinimas. Šiaip analitikų vertinimu pasitikėti, kad jinai turėtų ten judėti ar į vieną ar į kitą pusę nereikėtų, bet jį irgi galima atkreipti dėmesį. Jeigu, sakykime, yra daugiau negu trejetas, tai yra jau intuityviai degs raudona spalva ir tai yra blogas jų reitingas ir dažniausiai reitingas atspindi ne ateitį, o dabartinį įmonės būklę. Tai jeigu įmonės būklė yra bloga, dažniausiai reitingas jisai yra ir blogas. Ten kokį nors įsivestumėm fosilą, ne, ten tarkim laikrodžius gaminanti grupė ir mes turime reitingą 3,5, nu ir realiai jai yra blogai. Realiai yra blogai, nieko čia pas ją gero nėra, tai dažniausiai atspindi dabartinį įmonės būklę, bet kad jinai ateity kils ar toliau kris, jisai tikrai nenusako. Taip jau kalbu virš 10 minučių, vienas stulpelis, tai šiek tiek didinsim tempą. PE yra rodiklis, jeigu taip ūkiškai kalbant, tai įmonės atsiperkamumas pagal esamas dabartinės pajamas, tiksliau pagal esamą dabartinį pelną, per kiek metų atsipirktų įmonė. Tai yra šitie du rodikliai, vienas iš kito padalintas. Gal nebetrauks kalkuliatorius prie kiekvieno, bet esmė, kad vienas iš kito padalintas skaičius, tai yra kiek metų jinai, jeigu po tiek pat pelno generuotų, tai per 24 metus pasiektų tokią pat kapitalizaciją. Čia prognozuojamas PE, tai automatiškai yra prognozuojama, kad bus daugiau uždirbama pinigų. Dabar čia. Nu, čia yra irgi prognozė augimo arba lėtėjimo. Tai aišku, yra prognozuojama, kad vienai akcijai bus uždirbama daugiau ten 5,11 pinigų, bet tai yra raudona, nes greičiausiai tai, nu, tai yra, viskas yra lyginimo principu, kodėl yra raudona, todėl kad čia mes turime 4,4,2, čia mes turime 4,9, 5,9. Tai čia yra virš 5. Čia yra virš $5 vienai akcijai augimas. Tai yra, nu, jeigu konkrečiau, tai yra 4,39 ne augimas. Ir čia dabar prognozuojamas 5,11, tai jau automatiškai yra kaip yra mažėjimas. Tai yra blogai, ne? Bet nu, čia lygiai tas pats, kas, sakykime, vieną mėnesį uždirbate 10 tūkstančių, antrą mėnesį uždirbate 12 tūkstančių ir trečią mėnesį uždirbate, pripratę jau, kad jūsų ten pinigai auga, uždirbate 11,5 ir yra tipo tragedija, bet nu, tai nėra tragedija. Tai vis tiek yra uždirbami pinigai. Toliau čia toks rodiklis yra price to sales, tai yra kiek pardavimų yra nuo kapitalizacijos. Tai
Jeigu mes paimam 849, padaliname iš 161, turime šitą rodiklį. Nu, aišku, čia be kablelių dalinau, tai jeigu taip ūkiškai tariant, ne, tai kas penktas doleris, tai vat yra, nu, ten, tarkim, kas penktas doleris, tai yra įmonės kapitalizacijos pardavimai. Tai jeigu, sakykime, ten jūsų kompanija yra milijonas dolerių vertė ir jūs ten parduodate už 200 tūkstančių prekių, tai tiksliau padarote apyvartų už 200 tūkstančių, tai jūsų price to sales bus 5. Tas rodiklis, jisai irgi nieko, jisai kažko taip stipriai nenurodo. Nu, aišku, visi rodikliai yra reikalingi, bet čia viskas, visi tie rodikliai, kurie mes kalbam, dabar mano tikslas yra paaiškinti, bet kitas dalykas yra, sakykime, iš jūsų pusės, tai yra lyginimo principas. Visi, sakykime, žiūrėjimai, visa analitika, kaip jinai vyksta, tai yra lyginimo principas. Tu visą laiką žiūri, ar skaičiai auga, ar skaičiai neauga. Vien tik tai šiaip įprastai žiūrint, tarkim, ne, ten, pavyzdžiui, uždirbo 34 milijardus, nu ir ką, uždirbo, tai, nu, įspūdinga suma, taip toliau, bet tu visą laiką žiūri, ar jinai uždirbo daugiau pinigų vienai akcijai, tarkim, ar jinai uždirbo mažiau pinigų ir taip toliau. Tai va čia tas rodiklis EPS yra vienai akcijai tenkantis pelnas, tai mes matome, pelnas pastoviai jisai yra augantis. Pardavimai, jie pastoviai yra augantis. Akcijų kiekis, kiek jisai buvo, tiek ir yra čia šiek tiek sumažėję. Tai viskas yra labai svarbu, sakykime, kaip mes čia matome, ne, tris stulpelius, tai vat visi šitie stulpeliai turėtų būti irgi jie žiūrimi. Dėl to, tarkim, kiekvienos akcijos, bent jau aš irgi darau įskrynus, pasidarai skryną, juos saugaisi, tu kai kažką jau nagrinėjai, tu žiūri, kokie buvo rodikliai praeitais metais, kokie buvo rodikliai už praeitais metais ir taip toliau. Tai, nu, bet čia vat vėlgi, jau dar kartą kalbant, tai pareklamuosiu mokymus, kad sakykime per mokymus, kai jau kalbu per vieną ciklą mokymų 50-60 valandų, tai yra daug tokios informacijos, kur yra kapstumasi, galima sakyti, giliau. Nes vien tik tai čia taip žiūrint, nu, galima žinoti, bet naudos iš to neduos. Toliau visi šitie rodikliai, čia yra price to book, tai yra kaina, tiksliau, nu, koks yra santykis, ne? Tai yra santykis, mes prieš tai ten žiūrėjom, procentaliai yra tiek, tai yra santykis, santykis tenkantis, žodžiu, santykis tenkantis investuotojam, tiksliau akcininkam. Paimam akcijos kainą, padalinam iš 292, grubiai jokių kablelių nededu, kad būtų suvokimas, ne, tai vat yra, taip jeigu dar kitaip ūkiškai tariant, tai kas ketvirtas doleris ten tenka akcininkui. Price to cash, tai yra kas septintas doleris tenkantis yra cashui. Tai, sakykime, ten, jeigu, nu, žodžiu, nieko čia nereikia sakyti, viskas aišku, ne, kas septintas doleris tenkantis yra cashui. Dabar šitas rodiklis yra, nu, irgi labai svarbus, tai yra price to, tai yra, žodžiu, kaina price to free cash, ne, tai yra kas 27 doleris, tai yra free cash'as. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad iš viso, ne, yra, jeigu mes paimsime, kapitalizacija 849, padalinsime iš 27,42, mes turime 30 milijardų, 31 milijardą free cash'o, ne? Tai reiškia, kad, nu, čia yra cash'as, tai yra lengvai likviduojamas kažkoks tai esamas turtas, ne? Tai gali būti šiaip ten kokio nors, pavyzdžiui,
pasiimti tu greitai skolą gali ar dar kažką, ta prasme, tu seife kažkur nelaikai, bet free cash tai yra jau grinai, tarkim, sąskaitose gulintys pinigai. Tai yra grinai pasiekiamas čia ir dabar cash'as, tai sakykime, tokio cash'o Google'as turi 31 milijardą. Jeigu, tarkime, kas nors net ten atsitiktų, pavyzdžiui, kaip dabar ten yra karantinas, taip toliau, tai jisai galėtų paimti, va taip yra. Ir kam nors pervesti tą 31 milijardą, kad dėl suvokimo pas mus Lietuvos biudžetas yra virš 10 milijardų, ten 11-12, kažkas tokio, ne, tai Google'as turi va tokio grinai iš karto prieinamo cash'o, tai 3 Lietuvos biudžetus, o lengvai panaudojamo cash'o, jeigu prireiks, tai yra virš 120 milijardų. Tai, nu, šitie rodikliai tikrai yra įspūdingi. Tikrai turi čia jinai pinigų, tikrai turi. Dabar čia toks yra labai svarbus irgi rodiklis, labai svarbus rodiklis, tai yra quick ratio, tai yra įsipareigojimai ir turimas turtas, ne, turimas kešas. Tai yra, jeigu dar kitaip kalbant, tai jinai 3,4 metų, nu, vienetas reikštų, kad vienus metus jinai gali dengti savo įsipareigojimus iš turimų pinigų. Tai sakykime, pavyzdžiui, dabar, ne, va, ten paskelbė karantiną ir įmonė, jeigu negeneruoja naujų pajamų iš savo turimų resursų, jinai išsilaikytų virš 3 metų, ne, tai yra apie 3,5 metų. Ko mes nepasakysime, sakykime, ten įsivedė karnivalą, ne, pavyzdžiui, kruizinių laivų kompanija. Mes turime quick rate, jo yra 0,2. Ką tai reiškia 0,2? Tai reiškia, kad jinai iš savo turimų išlaidų, su savo esamom išlaidom, jinai išsilaikys 2,5 mėnesio iš turimo kešo. Tai yra, jinai, sakykime, turi kešo 2,14, tai yra 2,14, tai gaunasi virš 1 milijardo dolerių ir su savo šito vat kešu jinai išsilaikys ten 2,5 mėnesio. Tai yra pas ją išlaidas labai didelės, darbuotojų yra 104 tūkstančiai, tu jiem nepasakysi viso gero, darbo nebereikia ir taip toliau. Tai tokios kompanijos, kai turi daug darbuotojų, čia kaip kruizinių laivų, tai jos privalo, ta prasme, dirbti pelningai, jų veikla negali būti stabdoma. Ir to labiau dar aišku rodiklis toks yra, nu, pavyzdžiui, va čia, ne, quick rate yra 0,5, ne, tai vat, pavyzdžiui, United Airlines, jinai išsilaikytų pusmetį be jokių papildomų pajamų. Ir dar kitas yra svarbus rodiklis, tai yra skola turtui, ne, tai vat, pavyzdžiui, toks rodiklis reiškia, kad jinai, nu, nėra čia labai jau blogas rodiklis, bet tai reikštų, kad, pavyzdžiui, jūs turite namą, kurį dabar įvertina milijonų, bet jūsų skola yra 1,290 milijonų. Nu, arba, aišku, jeigu paprastesnius ten skaičius, ten įvertina 129, tiksliau įvertina 100 tūkstančių, o jūsų įsipareigojimai yra 129 tūkstančiai. Tai yra, jūs turto turite mažiau negu įsipareigojimų. Tai tarkim, pavyzdžiui, Google'as, ne, ten pas įsipareigojimų visiškai nieko nėra. Long term, tai yra ilgalaikiai įsipareigojimai, tai čia realiai tūkstančių dolerių turimo turto tenka 20 dolerių kažkokie, tai ten ilgalaikiai įsipareigojimai, o skolų, žodžiu, visiškai neturi. Tai, nu, čia aišku, tokių kompanijų tai yra vienetai, kurios visiškai skolų neturėtų, bet tarkim, Google atveju, jinai ne tik tais yra, tarkim, turtinga kompanija, ne tik tais yra ten viena iš galingiausių kompanijų, bet lygiai taip pat ir yra kompanija, kuri neturi visiškai jokių skolų. Dabar čia toks rodiklis SMA 20, tai yra 20 dienų slankusis vidurkis, 20 dienų slankusis vidurkis yra pas mumis, čia jeigu FinVisa, ne, ten pasižiūrėsim, tai reiškia, šita linija eina per 20 dienų uždarimo kainas. Tai yra slankusis vidurkis ir jisai, nu, realiai jisai kaip ir nelabai čia kažką reiškia, tik tai jis nebent
galima pasižiūrėti akcijos judėjimo švarumą, bet šiaip ten kažką prekiauti nuo esamą linijų, nors ten kiti tokias strategijas algoritmizuoja, mano akim atrodo biški naivu. Tai va, toliau čia yra dabar earnings per shares, tai yra vienai akcijai tenkantis pelnas. Vienai akcijai tenkantis pelnas, tai yra jeigu viena akcija kainuoja 1296, vienai akcijai tenka 49 doleriai pelno. Kaip ir elementarus rodiklis, čia toliau prognozės. Prognozės jos, prognozės metam, ketvirčiu ir taip toliau, čia per daug jau nereikia gilintis. Gilintis gal ir reikia, bet pasakoti nėra čia ką per daug, kaip ir viskas aišku, procentaliai ten tikimasi per 5 paskutinius metus, per 5 ateinančius metus, kad kils po 4-8% kasmet, bet tie rodikliai tikrai jie gali keistis. Dabar čia ataskaita, kada bus ataskaita? Tai ataskaita artimiausia gegužės 4 dieną. AMC rodiklį, AMC raidelės reiškia, kad yra after market close arba būna raidelės BMO, tai yra before market open, tai reiškia, kad ataskaita bus skelbiama rinkai užsidarius. Šiaip dar iš bendro tokio išprusimo reikėtų žinoti, kad ataskaitos yra skelbiamos biržai arba užsidarius, arba biržai prieš atsidarant. Tai yra, ar tam yra reikalingas yra premarketas arba after marketas. Tai jeigu, tarkime, birža dirba nuo 4:30 iki 11 vakaro, bet čia yra after market close, tai vat gegužės 4 dieną įsijunkite platformas ir pamatysite, kad Google'as prekiausias greičiausiai iki pirmos nakties. Tai yra, ypač jeigu yra didelės kompanijos, tai jos būna dar apie valandą, dvi būna prekyba ir, nu, ir būna labai didelės apyvartos, nors atrodo birža jau senai uždaryta. Tai tam yra ir yra aftermarket close arba premarketas. SMA 50, tai yra 50 dienų slankusis vidurkis, dabar insiderio nuosavybė. Tai yra visi generaliniai direktoriai ir taip toliau, kiek jie turi, tai yra jų vat, visa nuosavybė, ne, tai yra tiksliau, nu, šiaip yra insideriai, tai yra įmonėje dirbantis darbuotojai, dažniausiai visų CEO ir taip toliau ataskaitas skelbia čia, apačioj, čia mes nieko iš viso nematome, jeigu tarkime įvestume kokią kitą kompaniją, ten Apple, tai apačioj vat, matome sąrašą, matome daug čia buvo parsidavusių, bet procentaliai pagal turimą kiekį, tai nelabai jie čia ką gali lemti. Kaip matome, 0-0, tai niekas nieko nedaro, niekas neparduoda, niekas neperka. Institucinių fondų nuosavybė, 82% akcijų yra instituciniuose fonduose. Šiaip prie investuojant ilgesniam laikui taip toliau institucinių fondų turėtų būti palaikymas bent jau 60%. Bent jau 60% tai yra jau gerai ir nu, 82% tai yra jau labai daug. Ir tarkime, tas rodiklis vienas dalykas atspindi įmonės tokį kaip ir nu, pasitikėjimą tą įmonę, kuo daugiau institucinių fondų, tai instituciniai fondai žinom puikiai, kad į bet ką neinvestuoja. Ir kitas dalykas yra, kuo daugiau institucinių fondų, tuo mažesnė tikimybė yra manipuliacijų. Tai yra manipuliacijų, kad akcija kainuoja ten tarkim 10 dolerių ir šauna 30 dolerių. Tai yra pump and dump visokių tikimybė yra jau praktiškai ne to, kad minimali, minimali, ta prasme super minimali. Nes jeigu yra institucinių fondų mažai ir dar apyvartos yra mažas, ten ypač iki milijono, tai labai dažnai gali būti tokie vat, pump and dumpai į vieną į kitą pusę ir dar pas biotechnologijų kompanijas to labiau. Taip, toliau kitas rodiklis yra čia yra ROA, tai yra
išsiverčia, nu, šiaip yra toks, žodžiu, return to, to assets, tai yra turtui tenkanti dalis nuo pelno. Šiaip, kiek yra pelno, tai sakykime, pavyzdžiui, jeigu ten turtas yra 100 milijardų, tai 13,2%, tai mums nuo turimo turto, mums generuoja pelno 13,2%. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad, sakykime, kaip mes minėjom prieš tai apie įmonės kapitalizaciją, tai vat mūsų yra turtas. Jeigu taip. Žodžiu, kad suprasmėm, ką skaičiuojama, ne, tai gal pabraižysiu. Tai tarkime, 8, 4. Trylika du nulis procento mums yra mūsų pelnas, ne, 34 yra mūsų pelnas, ir jeigu čia, ne, 100%, mums yra x, ne, tai, nu, ten iš elementarios matematikos, tai pradėjau su kapitalizacija dauginti, nes kapitalizaciją reikia su šito, ir padaliname iš 13,2, tai mes turime 260 milijardų turto. Turtas tai yra skaičiuojamas šiaip esami pastatai ir taip toliau. Dabar kitas rodiklis yra turtas jau skaičiuojamas dar su grinaisiais pinigais, tai mes čia realiai turime nuo kapitalizacijos tenkant čia dalį, tiksliau ne nuo kapitalizacijos, o nuo pelno, ne, tai, nu, jeigu čia yra 260 ir čia dar pridėtai, ten kokie virš 350 milijardų dolerių. Tai šitas rodiklis, kaip ir jisai, nu, toks šiaip, parodo, kiek turimam turtui generuoja pelno, ne, tai pavyzdžiui, va, ten jūs turite milijoną dolerių, tai kiek jūs, va, iš to milijono dolerių galite tikėtis, kad jums generuos. ROI tai yra grąža investavimo, ne, tai pavyzdžiui, va, Google'as, jisai ten generuoja 14% grąžos. Čia su visais ROI iš tikrųjų reikėtų biškį plačiau su atitinkamais pavyzdžiais pasakoti, bet nes pas Google biškį jie tokie, nu, ten įsivedus kokias nors, pavyzdžiui, ten Carnival Group, tai ROI, pavyzdžiui, iš vis tokių jau nėra, tik tai jis yra ant investavimui tenkantį gražą, nors jinai investavimui tenkantį gražą yra per visą laiką ten 8%, bet tai žiūrint nuo, nuo pačių pradžių. Dabar čia toks rodiklis yra įspūdingai labai atrodantis, tai yra 55% gros marža, tai reiškia, kad kiekvienam uždirbamam doleriui yra, tiksliau, už, pavyzdžiui, pardavėm už vieną dolerį, 55 centai lieka mum. Pardavėm už 100 dolerių, 55 doleriai lieka mum. Pardavėm ten paslaugų už 1000 dolerių, 550 dolerių lieka mum. Atskaičius po to visus mokesčius, atskaičius visus mokesčius ir kitus įsipareigojimus, ane, tai mums lieka grinai profit marža, tai yra
21%, tai irgi yra labai geras rodiklis. Sakykime, jūs ten užsiemat kažko, mane ten padarėt apyvartas $1 milijoną, tai jūsų esant maržai 21%, 210 tūkstančių yra jūsų grinasis pelnas. Tai yra šitas procentas yra gaunamas pardavimai padalinta iš grinojo pelno. Toliau pėjautas. Pėjautas, kaip pripratęs prie, kai darau su grupė mokymus, tai jis laiko paklausiu, nu, šiaip ką nors, ar žinot, kas tas yra, tai tik tais dabar nėra ko paklausyti, tai pėjautas šiaip yra, kiek moka dividendų, kiek yra išmokama, tarkim, nuo pelno dalies dividendų, tai mes čia matome, yra nulis. Jeigu ten įsivesim kokį nors, pavyzdžiui, McDonald'ą, ne? Tai pavyzdžiui, McDonald's išmoka 60% savo pelno dalies dividendų pavidalu. Tai jeigu, tarkim, dividendai yra, mes matome 2,72, tai nereiškia, kad yra kažkokie tai maži, paprasčiausiai kompanija yra didelė ir jinai negali kažkokių tai ten didelių mokėti dividendų ir tai jinai išmoka 60% savo dividendų. Labai yra svarbu irgi žiūrėti, kokį išmoka dalį. Nes kartais gali atrodyti, kad moka dividendų mažai, bet jeigu žiūrint, kokią dalį išmoka, tada jau neatrodo ir tokie maži. Tarkime, Apple'as išmoka ketvirtadalį, ne, ten mažiau negu ketvirtadalį savo dividendų. O Google'as jisai niekada nemokėjo dividendų. Dabar dėl ko vienos moka, kitos nemoka. Dažniausiai dividendus moka jau labai didelės kompanijos, bet Google'as irgi yra labai didelė. Bet daugiausiai moka industrinės kompanijos, kur jos jau, sakykime, ten turi susistačiusios savo kažką, ne, ten yra, tarkim, gamyklos, yra fabrikai, jie generuoja pelną, tai to pelno dalį dalinasi su investuotojais didžią dalį ir viskas, ne, ir dirba toliau, tai yra investuotojams generuoja pelną. Čia mes turime iš viso, kiek yra akcijų išleista, čia mes turime biržoje esančias akcijas, short floatas tai yra, kiek yra šiuo metu short pozicijų akcijui. Tai short pozicijų mes matome yra visiškai nedaug, kad ir kaip bebūtų pačias didžiosios kompanijas, skaitikas ten kritikuoja, kad ten labai stipriosi nužaugusios ir visa kita, drąsuolių, kurie shortintų šitą poziciją, yra tiksliau, kas shortintų tokias akcijas, yra labai labai mažai. Tai kas aišku yra, nu, visiškai dabar kas klausote naujokai, nežinote, kas shortai, tai shortas yra pardavimas skolintų akcijų, bet šiaip, intuityviai visą laiką, jeigu yra virš 20 short floatas, tada jau yra labai daug, iki 20 yra, nu, taip dar normaliai. Pavyzdžiui, Tesla dabar yra 11%, nors visą laiką pas Tesla iki va šito short squeeze'o buvo visą laiką virš 30% shortistų. 20% shortistų visų sudegino. Kitas yra dabar dar svarbus rodiklis short ratio. Short ratio tai reiškia, gal biškį pasivaikščiosim, pažiūrėsim, pavyzdžiui, shortai virš 20%, ne, kokia nors kompanija, dabar market cap'as. Taip, pavyzdžiui, ten gerai, nelabai patinka. Ševė, ne? Tai sakykime, pasiemame, va, pavyzdžiui, tokią kompaniją, mes turime beveik trečdalį akcijų, nu, ne trečdalio, daugiau negu ketvirtadalį akcijų turime short pozicijų, ne? Ir vat mes turime šį taip kylančią akciją ir čia žinome, kad yra daug short pozicijų, tai ta akcija gali kilti vien tik tais dėl to, nes degina shortus. Vien tik dėl to, nes degina shortus, akcija atsidarė, galbūt čia daug kas ją shortino ir čia tas kilimas gali dar būti taip, kad išeidinėja lauk short pozicijos, ką tai reiškia išeidinėja, nes short pozicijos privalo būti atpirkamos ir kai jas atpirkinėja, dar taip pat prideda tos jėgos kilimui į viršų. Daug svarbesnis yra dalykas, irgi parodantis likvidumą,
likvidumą, jeigu ką, jeigu reikėtų išeiti iš pozicijos, tai yra short reitijo, tai jisai reiškia čia, jeigu taip grubiai tariant, kiek prireiktų dienų išeiti iš pozicijos. Kiek prireiktų dienų išeiti iš pozicijos, tai yra, ką tai reiškia, tai sakykime, mes turime iš viso vidutiniškai 3 milijonus per dieną praprekiaujamų akcijų ir short pozicijų mes turim 26%, tai yra mes turime daugiau negu ketvirtadalį. Daugiau negu ketvirtadalis, tai čia yra apie 11 milijonų akcijų, ne, ten, nu, apie 12 milijonų akcijų. Apie 12 milijonų akcijų yra short pozicijoje ir mes turime vidutiniškai apyvartas 3 milijonus, tai mums vat užtruks, jeigu visi shortistai norėtų išeiti iš pozicijų, tai su esamu likvidumu visą short pozicijas, kol uždarytų, užtruktų 4 dienas. Šiaip 4 dienos nėra daug, yra tokių short reitijo, kai jau yra virš 10, tai jau yra labai pavojinga. Nors gali būti ir 10% short floatas, bet tokių shortinti labai yra pavojinga, jeigu short reitijo yra didelis, nes dažniausiai tai būna, kai yra vidutinis likvidumas mažas ir dėl mažo likvidumo tada gali būti labai didelių problemų uždarant short pozicijas. Bet čia vėl, čia ta prasme reikia žiūrėti konkrečius pavyzdžius ir taip toliau. Dabar čia 50 dienų, 52 savaičių, žodžiu, diapazonas, nuo kiek kainavo iki kiek, čia kaip ir viskas aišku būtų, yra čia RSI toks rodiklis, yra nurodo akcijos stiprumą, jisai, nu, aš jo nenaudoju, kaip ir kiti naudoja, ten stato indikatorius, bet žodžiu, jisai toks pat indikatorius, kaip ir ten SMA linijos slankiai vidurkiai, tik jisai nustato stiprumą, ne? Tai tarkim, ten, pavyzdžiui, dabar RSI yra 71, tai yra, nu, tai čia yra labai daug jau, ne, į pakylę ir turėtų tipo leistis, bet vien tik pagal indikatorių žiūrėti, kaip ir nelabai reikėtų. Tai va, čia dabar yra toks rodiklis, yra toks rodiklis, kuris rodo, ant kiek yra stipriau pakilusios dabartinės apyvartos negu įprastai. Tai jeigu mes čia turime 8 milijonus, čia yra dabartinės apyvartos, kiek dabar va šiuo metu yra praprekiauta, ir čia mes turime vidutinės apyvartas, tai dabartinės apyvartas iš vidutinių padalinus, mes turime, nu, galim sakyti, kad akcija dabar, jinai yra beveik 3 kartus likvidesnė, 3 kartus didesnės apyvartos, negu šiaip yra vidutiniškai. Nu ir čia rezultatai, kiek per savaitę, kiek per mėnesį pakilo, kiek per ketvirtį, kiek per pusmetį, kiek per metus. Kitas rodiklis yra beta, tai yra būna high beta, būna low beta, tai yra, sakykime, nu, tas rodiklis yra, jeigu tarkime, pavyzdžiui, visa rinka kyla procentą, tai high beta, ten akcijos, pavyzdžiui, koks rejetas yra, tai jinai kils 3 kartus daugiau. Tai pavyzdžiui, jeigu ten rinka kyla procentą, high beta akcijos ten kils 3% ir taip toliau. Tai čia, sakykime, beta dar nėra, nes greičiausiai nauja akcija yra, tai nėra iš vis dar apskaičiuotojo. ATR-as yra 337. ATR-as dabar yra grinai irgi ūkiškai doleriai. Tai yra doleriai, kiek dolerių per dieną jinai vaikšto. Kiek dolerių per dieną jinai vaikšto, tai tarkim, jeigu jinai kainuoja dabar 42 dolerius, per dieną jinai vaikšto po 3,37 dolerio, procentaliai apyvartos čia yra nuo 11 ten iki 12%. Ir jeigu mes turime 42 dolerius, tai taip ir gaunasi, po 3,37 dolerio, jeigu vaikšto per dieną, tai čia taip daug daugiau negu 10% vaikščiamas per dieną. Kad maždaug suprastumėm, atkreiptumėm dėmesį, kaip, nu, ten, pavyzdžiui, procentaliai, ne, kai kiti sako, ten, ai, akcijos nieko nevaikšto, po 11-12% čia akcijos tikrai vaikšto, tikrai yra čia skaitosi vaikščiamas. Ir kitas dalykas yra dabar, kai visa rinka labai stipriai draskėsi,
tai vaikščiojimai visur tapo labai dideli. Sakykime, pas S&P 500 indekso ETF SPY jau tapo normalu, kad per dieną rinka vaikščiotų 4-5%, nors tai yra kosmosas, tai yra labai daug. Rinka įprastai vaikšto po procentą, maksimum pusantro, jeigu ten labai jau kažkokios tai yra stiprios naujienos, nedarbo rodikliai arba palūkanų didinimas, mažinimas, tai gali būti iki ten 2%, maksimum 2,5, dabar yra po 4-5% kasdien. Tai visos akcijos, jeigu anksčiau vaikščiodavo po 2-3%, tai dabar per tokį volatilumą yra plius minus po 5-7-8%, tai yra jau tapo norma, ne? Tai jeigu ten tarkim kokie karnevalai įsivesim kruizinių laivų, tai iš vis ten pas ją yra vaikščiojimai po 13, po 25%, tai yra nu, labai labai dideli. Ir jeigu dienos eigoje mes įsijungsime, sakykime ten 15 minučių ne grafiką, tai vat vaikščiojimas rinka atsidarė, tarkim, ne, vat rinka atsidarė ir jinai čia per pusę dienos kilo beveik 20%. Tai yra labai dideli vaikščiojimai. Toliau kaina, iš viso pasikeitimas, tai vat. Tai tiek rodiklių, tikiuosi, buvo naudinga. Šiaip apie kai kuriuos rodiklius, ypač ROE, visus reikėtų šiek tiek plačiau kalbėti, bet viskas yra lyginimo principu. Ir sakykime, vien tik tais į rodiklį pažiūrėjus, pavyzdžiui, ten PE, kokį jisai visiškai nieko nenusako, nes tarkim, pavyzdžiui, dabar neatrodytų PE yra 2,97, bet jisai yra nieko vertas rodiklis, nes įmonė, tarkim, praeitais metais ane, ten uždirbo 2,99 milijardo dolerių pagal savo įmonės kapitalizaciją dabar, ane, ir atrodo, va, tas PE yra labai mažas, tai yra labai geras atsiperkamumas, bet tas rodiklis tai ir yra, vat būtent skaičiuojamas iš šitų dviejų rodiklių, o pelnas jisai kol kas liko dar toks pat, nu, tai yra praeitų metų rodomas, o kapitalizacija stipriai smuko nuo smukusios akcijos kainos. Jeigu, sakykime, dar prieš metus laiko nekainavo ten akcijos po, kad ir dėkim, po 50 dolerių, virš 50 dolerių, tai va taip grubiai skaičiuojant, ne, 5 kartus brangiau, tai va tas PR rodiklis jau buvo ten 13-14, 13-14 ir įmonės kapitalizacija buvo virš 30 milijardų dolerių. O dabar stipriai kritus, įmonės kapitalizacija krito ir atrodo pagal pelną, kad čia jinai uždirba vos ne trečdalį visos įmonės kapitalizacijos, bet toli tai gražu nėra taip. Ir sakykime, pardavimai irgi 20 milijardų, tai atrodo įspūdingai, bet nu, pardavimai dideli, išlaidos didelės ir kol verslas vyksta, kol pardavimai vyksta, tai lengva yra ir išlaidas padengti ir visa kita, o kai viskas stovi vietoj, mes va turime šitą rodiklį, ne, tai jisai atrodo labai liūdnai. Ir jeigu, sakykime, niekas jos negelbės, tarkim, įmonė neatnaujina veiklos, tai jau yra labai pavojinga. Todėl, tarkim, į tokias investuotojai turi būti nebent tik tai spekuliaciniai sumetimai ir jokių būdų ten neinvestuoti daug pinigų, maksimum nuo 5 iki 10% yra turimo portfelio ir tai čia maksimum ir su rizikos pelno santykiu, kad nu tu ten gali, jeigu tau atkils iki 40 ten ar iki 50, tai bus 300-400%, tai valio, bet didelė ir tikimybė yra, kad jinai gali ir nebeatkilti. Tai tiek šiandieną. Tiek šiandieną. Visiems gero laiko, gerų investicijų ir viso gero.